Pasaulio 5. 5 klausimai užsienio tema. Sveiki, čia laida Pasaulio 5. Su jumis sveikinuosi aš, Živilė Raškauskaitė. Vasario 24-ąją Rusija tikėjosi užimti Kyjivą per kelias dienas, bet Ukraina nepasiduoda jau 8 mėnesius. Nepaisant to, Rusija neatlyžta, Ukraina toliau atakuoja dronais ir raketomis, taikosi civilinę ir energetikos infrastruktūrą. Maskvą šis karas išstūmė tarptautinės bendruomenės užribį, ją palaiko vos kelios valstybės, kurios ir taip neturi svorio tarptautinėje politikoje. Praėjusią savaitę jungtinėse tautose balsuojant už rezoliuciją smerkiančią Ukrainos teritorijų aneksiją, Rusija palaikė tik Baltarusiją, Siriją, Šiaurės Koreją ir Nikaragvą. Maskva bando tęsti karą Ukrainoje su pasaulio atstumtųjų parama. Amerikiečių žvalgybos duomenimis Šiaurės Koreja Rusijai parduoda šovinius ir raketas. Ginklus Rusijai tiekia ir Iranas. Pastarosiomis savaitėmis Maskva suintensyvino atakas iranietiškais dronais. Vakarų šalių žvalgybos skelbia, kad rusams iš Krymo taikytis į Ukrainą bepiločiais orlaiviais padėjo iš Irano atvykę instruktoriai. Negana to, Maskva su Teheranu susitarė ne tik dėl dronų, bet ir dėl raketų tiekimo. Tuo tarpu Baltarusija netaip seniai demonstravo vaizdo įrašus, kuriuose pasitinka Rusijos karius. Šalis suformavo bendras pajėgas, kurioms esą pavesta saugoti Baltarusijos sieną. Šiandien su Kyjivo universiteto politikos mokslų profesoriumi Tarasu Kuzio kalbamės apie tai, kodėl vis dar yra saujelė Maskvą palaikančių valstybių ir ar ilgai pasaulio atstumtąją tapusi Rusija pajėgs tęsti karą prieš Ukrainą. Thousands of Russian soldiers arrived in Belarus. Tūkstančiai Rusijos karių atvyko į Baltarusiją, skelbiama, kad suformuotos bendros pajėgos. Ar šis žingsnis gali būti laikomas dar vienu įrodymu, kad Baltarusija Rusijos kare prieš Ukrainą taip pat yra valstybė agresorė? Belarus has became a Russian colony de facto. Baltarusija de facto tapo Rusijos kolonija, visiška Rusijos marionetinė valstybė. Lukašenkai pralaimėjus 2020 Baltarusijos prezidento rinkimus, jis neturėjo jokių galimybių išlikti valdžioje, todėl pasikliovė Vladimiru Putinu. Lukašenka jau atidavė Baltarusijos suverenitetą ir nepriklausomybę Rusijai. Antra, buvusiose Sovietų Sąjungos valstybėse Rusijos įtaka yra susitraukusi. Liko tik dvi tarsi prorusiškos arba Rusijos įtakos sferoje esančios šalys – Rusijos marionetinės valstybės, tai Armenija ir Baltarusija. Ar Baltarusija yra viena iš karo partnerių? Žinoma, nes net jei Baltarusijos kariai ir neįsiveržė į Ukrainą, Lukašenka leido Baltarusijai tapti raketų atakų prieš Ukrainą paleidimo aikštelė. O vasario 24-ąją, kai prasidėjo invazija, Rusijos kariai įsiveržė į Ukrainą ir iš Baltarusijos. Taigi Lukašenka jau yra kaltas ir nesuprantu, kodėl Europos Sąjunga ir Vašingtonas neskelbė, kad Lukašenka taip pat turėtų būti patrauktas baudžiamojon atsakomybėn už karo nusikaltimus, kaip ir Rusijos lyderiai. Tikriausiai tiesa, kad tai, ką dabar matome, yra maksimumas, ką Lukašenka darys. Man susidarė įspūdis, kad Lukašenka bijo leisti savo kariuomeniai prisijungti prie Rusijos karo, nes tarp Baltarusių ir ukrainiečių nėra jokio priešiškumo. Manau, Lukašenka labai bijotų, kad Baltarusijos kariai įsiveržę į Ukrainą prisijungtų prie opozicijos, nes Ukrainoje yra Baltarusių savanorių batalionas, kovojantis prieš Rusiją. Arba tie kariai tiesiog pasiduotų. Kodėl Baltarusių kariai, kurių daugelis yra šauktiniai, norėtų mirti kovodami prieš ukrainiečius? Juk ten nėra jokio priešiškumo. Be to būtų keista, jei Putinas pradėtų dar vieną invaziją į Kyjivą, nes vasario kovo mėnesiais jis ten pralaimėjo. Manau, kad tai labiau bandymas žaisti žaidimus, verčiant Ukrainą laikyti tam tikrą skaičių karių Baltarusijos pasienyje, nes dėl to jie negali dalyvauti karinėse operacijose kitose šalies dalyse. Jie turi ten likti, nes Baltarusijos pasienyje yra Rusijos karių. Tad Rusijos kariai Baltarusijoje dėmesio nukreipimo taktika. Taip. Jei Rusija turės daugiau karių Baltarusijoje, Ukraina neišvengiamai bus priversta laikyti dalį karių Baltarusijos pasienyje, o nesiųsti juos kariauti į kitas šalies dalis. Taigi tai sumažina Ukrainos karių skaičių kitur. Tai nebūtinai reiškia, kad Rusija vėl įsiverš. Labiau nustepčiau, jei Rusija vėl įsiveržtų iš Baltarusijos. Visų pirma, Rusija neturi tiek karių, o antra, vasario kovo mėnesiais tai buvo katastrofa, nes jiems teko trauktis ir nepavyko paimti Kyjivo. Failed to capture Kyiv.
Iranas Rusijai pardavė dronų, sutarta ir dėl raketų tiekimo. Kodėl Teheranas palaiko Maskvą? Glaudus Irano ir Rusijos santykiai tęsiasi jau 20-30 metų, tai nėra naujiena. Rusija ir Iranas jau seniai plėtoja glaudžius karinius ir energetinius santykius. Iranas, Sirija, Šiaurės Korėja ir Kuba Jungtinės valstijos yra įtraukusios į terorizmą remiančių valstybių sąrašą. Tai šalis, kurios su Rusija susijusios natūraliai dėl savo antivakarietiškos, antiamerikietiškos pozicijos. Nemanau, kad jų artimi santykiai yra neįprasti. Neįprasta tai, kad Rusijos vadovybė niekada neinvestavo į dronų gamybą. Nors 2020-aisiais Azerbaidžanas laimėjo kare prieš Armeniją, naudodamas daugybę turkiškų dronų, garsiųjų bairaktarų. Rusija niekada nesivargino į tai investuoti ir apsistojo ties labai senamadišku požiūriu į karybą, naudojant, tarkime, daug tankų. Tuo tarpu 21 amžiuje yra daug daugiau modernių ginklų, kaip dronai. Kadangi Rusija neturėjo dronų, ji paklausė Turkijos, ar ši jų neparduotų. Turkija atsisakė ir dronus pardavė tik Ukrainai, ne Rusijai. Todėl Rusijai neliko kitos išeities, kaip tik kreiptis į Iraną ir pirkti iš jų labai pigius kamikadzėmis vadinamus dronus, kurie sprogsta atsitrenkę į taikinius. Rusija taip elgėsi ir dėl to, kad šalies kariuomenį nesiseka. Jie paprastai pralaimi. Pabėga arba patenka į nelaisvę. Užuot Rusijos kariuomenį kovojus su Ukrainos kariais, Putinas griebėsi teroro taktikos prieš gyventojus. Šie Irano bepiločiai orlaiviai naudojami vien tam, kad terorizuotų civilius ir bandytų sunaikinti energetikos infrastruktūrą artėjant žiemai. Manau, čia svarbus veiksnys, kad NATO ir vakarų vyriausybės pastaruosius 8 mėnesius ignoravo prezidento Volodymyro Zelenskio prašymus, kai jis prašė vakarų atsiųsti Ukrainai oro gynybos sistemų. Vakarai to nepadarė. Tik dabar dėl šių Irano dronų tokios šalys kaip Vokietija, Prancūzija, Jungtinės valstijos, Didžioji Britanija bei NATO šalys siunčia Ukrainai prieš lėktuvinės gynybos ir kovos su dronais technologijas. Tačiau kodėl vakarams prireikė karo veiksmų su Irano dronais, kad atsibustų, kai Rusija pastaruosius 8 mėnesius naikino daugybę Ukrainos pastatų ir infrastruktūros objektų? Štai kas mane stebina. Kodėl vakarai šiuo klausimu atsilieka? Reikia paskubėti, nes jei Rusijai pavyks sunaikinti Ukrainos energetikos infrastruktūrą, kas nutiks šią žiemą, kai nebus šildymo, elektros ir geriamojo vandens? Neįmanoma kariauti, jei civiliams gyventojams stinga šių trijų dalykų. Taigi manau, kad vakarai turi paskubėti ir užtikrinti stiprią oro gynybą ir dar galbūt teikti žvalgybinę informaciją apie tai, kur yra Irano instruktoriai ir iš kur siunčiami tie dronai, kur yra bazės Kryme arba Rusijoje. Taip Ukraina galėtų juos atakuoti ir sunaikinti. Ar Maskvos sprendimas pirkti dronų iš Irano gali būti laikomas silpnumo ženklu ir įrodymu, kad Rusijoje senka balistinių ir sparnuotųjų raketų resursai? Taip, žinoma, tai silpnumo ženklas, nes Rusijos kariuomenė per daug bijo kovoti su Ukrainos kariais. Jie paprastai pralaimi arba pasiduoda, ir jų aukos yra labai didelės. Kare žuvo 65 tūkstančiai rusų. Taip pat yra mažiausiai 100 tūkstančių sužeistų, nes paprastai kiekvienam žuvusiam kariui tenka 2-3 sužeistieji. Atakos dronais silpnumo ženklas, tai Putino pykčio ženklas. Be to, Putinas yra diktatorius, todėl jis turi parodyti Rusijos gyventojams, kad vis dar yra stiprus. Tai jis daro, rengdamas atakas prieš civilinius taikinius. Tokius veiksmus remia Rusijos nacionalistų grupės. Mūšio lauke Rusijos kariams nesiseka užimti teritorijų. Netgi matėme, kad Rusija paskelbė pasitraukiant iš Chersono, persikėlė į kitą Dniepro upės pusę. O Chersonas yra psichologiškai svarbus, nes tai vienintelis rytis, vienintelis regioninis centras, kurį Rusija užėmė nuo karo pradžios. Rusija iš ten traukėsi. Vienintelis dalykas, kuris Rusijai liko, tai šaudyti raketomis ir dronais. Bet jei Ukrainai bus suteiktos ir atrodo, kad šią savaitę arba per kelias ateinančias savaitės bus suteiktos oro gynybos sistemos, tai užblokuos Putino galimybę šaudyti raketomis ir dronais. Tai reiškia, kad jis nebeturės kuo kariauti, nes
nes padidinta Rusijos šauktinių mobilizacija nesuteiks Putinui galimybės laimėti karą. Daugelis tiesiog žus. Socialiniuose tinkluose jau kalbam apie daug rusų, kurie buvo pašaukti prieš 7 ar 10 dienų ir jie jau nužudyti. LRT radio eteryje Pasaulio 5. Čia laida Pasaulio 5, prie mikrofono aš, Živilė Raškauskaitė. Šiandien apie išblėsusią paramą Maskvai kalbame su Kyjivo universiteto politikos mokslų profesoriumi Tarasu Kuzio. Iranas dešimtmečius buvo viena iš labiausiai strategiškai izoliuotų valstybių pasaulyje. Ko Iranas tikisi palaikydamas Rusiją? Iranas yra antivakarietiška šalis. Jis laikosi tos pačios nuomonės kaip Kinija ir Rusija. Jie nori pakeisti, kaip patys vadina, vienpolį pasaulį į daugiapolį. Šį vienpolį pasaulį jie supranta kaip Amerikos vadovaujama, Amerikos dominuojama pasaulį. Jie nori tai pakeisti. Rusai, kinai ir iraniečiai sutarė, kad pasaulis turėtų būti daugiapolis, o ne vienpolis. Taigi Iranas remia Rusijos pozicija šiuo klausimu, bet kaip žinia, jų santykiai labai sudėtingi. Prieš savaitę jungtinėse tautose balsuojant už rezoliuciją, smerkiančią Rusijos įvykdytą Ukrainos teritorijų aneksiją, Iranas kaip ir Kinija bei Indija susilaikė, neparėmė Rusijos. Vienintelė šalis, kurios per balsavimą jungtinėse tautose palaikė Rusiją, buvo Šiaurės Korėja, Sirija, Nikaragva ir Baltarusija. Net Armėnijos tarp jų nebuvo. Taigi Rusija yra gana izoliuota. Noriu pasakyti, kad Iranas, parduodamas šiuos ginklus Rusijai, gali uždirbti šiek tiek pinigų. Taip pat tai gali būti gera reklama, kuri padės sulaukti kitų potencialių pirkėjų, bet svarbus klausimas yra Izraelis. Izraelis atsisakė padėti Ukrainai šiame konflikte ir taip elgėsi, nors Ukraina turi žydų kilmės prezidentą ir kad Ukrainoje kasmet rugsėjį vyksta didžiausias žydų susirinkimas. Už Izraelio ribų. Taigi gana keista, kad Izraelis stengiasi išlikti neutralus. Šalis teigia, kad taip elgiasi todėl, kad Rusija ir Iranas įsitraukė į karą Sirijoje. Tai gana keistas dalykas. Ukraina šią savaitę, reaguodama į Irano dronų atakas, paprašė, kad Izraelis suteiktų vadinamąjį geležinį kupolą, Izraelio oro gynybos sistemą. Bet Izraelis atsisakė. Tai keista. Kodėl? Todėl, kad Iranas kelia egzistencinę grėsmę Izraeliui. Irano vadovybė yra sakiusi, kad nori sunaikinti Izraelį. Ir Izraelis šią grėsmę vertina labai rimtai. O Iranas naudojasi karu Ukrainoje tam, kad patobulintų, pagerintų ir galbūt išplėstų savo karinius pajėgumus. Turiu omenyje, kad Ukraina yra savotiškas Irano dronų bandymų poligonas. Kai Irano valdžia juos išbandžiusi Ukrainoje patobulins, tikėtina, panaudos prieš Izraelį, nes Iranas jau seniai konfliktuoja su Izraeliu. Taigi keista, kad Izraelis nesupranta, jog Irano parama Rusijai Ukrainoje neužilgo taip pat taps grėsme Izraeliui, kai tik Iranas išmoks pagerinti dronų, kuriuos parduoda Rusijai kokybę. Šiaurės Korėja savo santykius su Rusija pradėjo vadinti taktiniu ir strateginiu bendradarbiavimu. Koks Šiaurės Korėjos vaidmuo Rusijos kare prieš Ukrainą? Tai gėdos ir silpnumo ženklas. Karas Ukrainoje parodė, kad Rusija yra Potiomkino valstybė ir turi Potiomkino tariamai antrą pagal galingumą pasaulyje kariuomenę. Buvo įrodyta, kad tai yra visiška netiesa. Rusijai jau buvo gėda prašyti artilerijos ir kulkų iš Šiaurės Korėjos. Esu tikras, kad Šiaurės Korėja jų suteikė. Vėliau Rusija kreipėsi į Turkiją. Turkija atsisakė, o dabar Maskva kreipiasi į Iraną. Taigi dviem pagrindiniais Rusijos kariuomenės tiekėjais už Rusijos ribų tapo Šiaurės Korėja ir Iranas. Taigi gėdinga, vadinamai didžiai galiai, gėdinga šaliai, kuri teoriškai turėjo būti labai turtinga dėl viso savo naftos ir dujų eksporto. Bet žinome to priežastį, visi šie pinigai buvo pavogti. Nuo 2010-ųjų Rusija vadinama mafijos valstybė. Pinigus, kurie turėjo atitekti kariuomenį, kariniai įrangai pirkti, pavogė tarnybos ir institucijos. Todėl manau, kad bet kokie ryšiai ar sąsajos su Šiaurės Korėja iš tikrųjų nelabai pakeis situaciją. Rusijai turėjo būti gėda, kai 134 šalys jungtinėse tautose balsavo prieš, o šalys, kurios palaikė, yra kone teroristinės valstybės, tokios kaip Baltarusija, Sirija, Šiaurės Korėja
ir kažkodėl Nikaragua. Įdomu, kad visos anksčiau vadintos trečiojo pasaulio arba dabar besivystančiojo pasaulio šalimis Afrikos, Lotynų Amerikos ar Azijos šalis nepalaikė Rusijos. Jos arba balsavo prieš, arba susilaikė. Labai įdomu buvo matyti, kaip Kinija ir Indija, kurios labai kritiškai vertina Jungtinės valstijas, susilaikė ir nepalaikė Maskvos. Ar tai svarbu? Manau, kad turėti Šiaurės Korėją kaip sąjungininkę yra gėdingiau už bet ką kitą, nes niekas rimtai nežiūri į Šiaurės Korėjos lyderį, išskyrus Donaldą Trumpą prieš kelerius metus. Tai nėra įtakinga šalis pasaulyje ir negali Rusijai tiekti tiek paramos, kad ši padėtų laimėti. Turkija ėmėsi pagrindinės tarpininkės vaidmens tarp Rusijos ir Ukrainos. Atrodo, kad Ankara labiruoja, kartais labiau palaiko Kyivą, kartais Rusiją. Kokia iš tiesų Turkijos pozicija? Manyčiau, kad šiandien Turkija yra maždaug 70-30 Ukrainos naudai. Trys šalis nutraukė ginklų ir karinę sutartį su Rusija – Turkija, Filipinai ir Indija. Manau, Turkijos prezidentas Erdoanas mėgsta žaisti, bandydamas išlaikyti pusiausvyrą ir būti tam tikrų įtakingų tarpininkų tarp Rusijos ir vakarų, bet Turkija yra NATO narė ir ateityje neketina pasitraukti iš alijanso. Be to, Turkijoje nuo 19 amžiaus gyvena didelė Krymo totorių mažuma – milijonai žmonių, kurie yra labai įtakingi ir priešiškai nusiteikę Rusijos atžvilgiu. Turkijos vadovai turi atsižvelgti jų nuomonę. Taigi Turkija jungtinėse tautose visada palaikė Ukrainą ir smerkė Rusijos įvykdytą Krymo aneksiją. Visada balsavo prieš. Taip pat pasisakė remti Rusijos paskelbtą 4 Ukrainos teritorijų aneksiją. Dronų bendrovė Bayraktar kategoriškai atsisakė parduoti dronų Rusijai ir jau seniai bendradarbiauja su Ukraina, o kai žmonės Lietuvoje, Baltijos šalyse, Lenkijoje ir kitur rinko pinigus tiems dronams įsigyti, bendrovė juos davė nemokamai. Apskritai, manau, kad pozicija yra labiau pro-ukrainietiška nei pro-rusiška. Dėl grūdų eksporto, manau, Turkija atliko svarbų vaidmenį derėdamasi, bandydama išeiti iš aklavietės. Neseniai ji taip pat padėjo išlaisvinti karo belaisvius iš Rusijos, taigi sakyčiau, Turkija bent jau 3/4 laikosi pro-ukrainietiškos pusės. Kai Turkija susivienija su Rusija, tai dažniausiai dėl to, kad Turkija dėl ko nors konfliktuoja su Jungtinėmis valstijomis arba NATO. Tai vienintelė priežastis, kodėl taip nutinka. Manau, kad Turkija palaiko Ukrainą, o ne Rusiją. Talked about Belarus, Iran, of Korea. Aptarėme Baltarusijos, Irano, Šiaurės Korėjos paramą Rusijai. Ar ši parama pakankama, kad padėtų Maskvai kare prieš Ukrainą? Ne, tikrai ne. Šiaurės Korėja nėra didelė problema, juk mes visada žinojome, jog Šiaurės Korėja turi pamišusi lyderį ir branduolinį ginklą. Manau, Šiaurės Korėja iš esmės yra Kinijos marionetinė valstybė. O kas žiūri rimtai į Siriją? Jau sakėme, kad Lukašenka Baltarusiją pavertė Rusijos marionetinę valstybę, kolonijinę šalimi, kurią Rusija pradėjo kontroliuoti prieš 2 ar 3 metus, kai Lukašenka turėjo pasikliauti Putinu, kad išliktų valdžioje prasidėjus masiniams protestams. Rusija neturi jokių tarptautinių sąjungininkų. Ji visiškai izoliuota. Dauguma pasaulio šalių, dauguma jungtinių tautų šalių labai jautriai reaguoja į teritorinio vientisumo klausimus. Ir todėl, kai Rusija aneksavo tas 4 teritorijas Ukrainoje, nesulaukė šalių palaikymo. Valstybės tai mato kaip raudona linija. Valstybių teritorinis vientisumas yra raudona linija visur, įskaitant besivystantį pasaulį ir vadinamuosius pietus. Nemanau, kad Putinas ar Rusija apskritai turi sąjungininkų. Tikėkime, kad armėnai vieną dieną atsibus ir taip pat prisijungs prie vakarų, o ne tęs bendradarbiavimą su Maskva. Manau, kad Armėnija galiausiai prisijungs prie provakarietiškos stovyklos, kai pasirašys taikos sutartį, kuria bus pripažinta siena su Azerbaidžanu. Tai gali įvykti dar šiais metais. Manau, tai visiškai pakeis Armėnijos geopolitinę padėtį, nes tada ji nebeturės pasienio problemų su kaimynais ir jai nebereikės pasikliauti Rusiją. Armėnija, kaip ir Ukraina, Sakartvelas bei Moldova, turėjo pasirašyti rytų partnerystės susitarimą, bet dėl Rusijos spaudimo pasitraukė. Galbūt Armėnija grįš. Rusija neturi jokių sąjungininkų ir tai
nestebina. Šiandien Rusija de facto yra visiškai izoliuota. Speaking about the war developments, kalbant apie karo eigą, kokius žingsnius matysime toliau? What is next? I think the winter. Before winter, I think Ukraine will have some success. Kas toliau? Manau, kad žiema. Manau, kad iki žiemos Ukraina pasieks tam tikrų laimėjimų mūšio lauke. Karo padėties įvedimas, nesu tikras, ką tai reiškia ir kaip tai ką nors keičia, nes tose okupuotose teritorijose ir taip galioja tam tikra karo padėtis. Manau, kad karo padėties įvedimas ir pasitraukimas iš Chersono vėlgi yra Putino silpnumo ženklas. Manau, iki žiemos Ukraina labiau pasistumės į priekį, o žiema, kuri truks nuo lapkričio iki kovo mėnesio, 4-5 mėnesių šalto oro, manau, kad Rusijos kariuomenė stagnuos. Rusijos kariai neturės atsargų, neturės gero ar šilto maisto, neturės šiltų vietų miegoti ir neturės žeminių uniformų. Ukrainos kariai turės žemines uniformas ir vietos gyventojų paramą, turės gerų atsargų. Manau, kad Ukrainos kariai po žiemos bus geresnės būklės nei Rusijos. Manau, žiemą sulauksime gausaus rusų karių pasidavimo. Jie paprasčiausiai sušals, neturės maisto. Taip jau buvo, kai jie bandė užimti Kyjevo sritį, jie turėjo vokti maistą iš parduotuvių, nes nebuvo aprūpinami, o šiltų drabužių tiesiog neturėjo. Manau, kad Ukrainai mūšio lauke seksis labiau, kaip dabar matėme su Chersonu. O Rusijos kariuomenė žiemą degraduos. Kovo balandžio mėnesiais, manau, Ukraina bus pajėgi laimėti karą. I think Ukraine will be in a position to win the war. Tai Tarasas Kuzio, Kyjivo universiteto politikos mokslo profesorius. Čia laida Pasaulio 5, ją vežiau aš, Živilė Raškauskaitė. Laidos įrašą rasite LRT radiotekoje. Dėkui, kad klausotės ir iki pasimatymo.